rungtynėse ilgą laiką turėjote pranašumą, tačiau nepavyko jo išlaikyti. Lietkabelis išplėšė pratesimą, pralaimėjote pratesimo metu. Kas nutiko, treneri? Nu tai ar nematėt, kas įvyko? Nu, kaip jums atrodo, kodėl mes šiandien pralaimėjom? Kaip jūs iš šono nematėt? Tik mes žaidėm visą laiką be ketvirto numerio. Tai ačiū teisėjam, nesakiau ačiū. Žygis kirto į veidą, nesureagavo į tą žmogus impulsyviai, tai duokit po techninę, kam išvaryti, visas rungtynės galima sakyti padarė. Aišku, ir tai galėjom laimėti. Bet aš manau, šitoje situacijoje, aišku, ten šoko žmonės, kur jūs matėte Eurolygoje iš tokį šaukimą, kad išvėjai iš karto. Būna ir paima, ir apsistumdo, ir viską. Lemba, tas žmogų dabar išvyti iš aikštelės, iš tokį, likom iš vis be ketvirto, du kėlinius, galima sakyti. Aš čia sakau, tikrai šiais metais nesakiau nieko, bet aš labai turiu daug priekaištų. Negalėjau tokio sprendimo priimti teisėjas. Realiai teisėjai, tas žmogus sušilpė, išsprendė visą dalyką, visą eigą. Ir tai, sakau, mes dar galėjom laimėti, čia sėkmės reikalas buvo. Prandat? Bet aišku, esmė yra tokia, kad mūsų, suprantat, tie žmonės, mes niekaip negalim iš toli pataikyti. Tai yra problema. Laisvi stovim, nemetam, vietoj to veržiamės, prarandam kamuolį. Aš nesuprantu, Dėlnikaitis 5 metrai, ne, nusivarė, gavo stogą. Baisu, nu, realiai baisu. Psichologinis dalykas reiškia? Psichologinis, žmogui 33-4 metai. Patyrimas toksai, kokia psichologija. Aš manau, žinot, nu, sakau, kai kuriems žmonėm, tai aš tikrai neturiu ką, kaip sakant, prikiš. Jie žaidė su Lavrinovičiu, mums labai sunku buvo dengtis, nes jis visą laiką metą su tuos tritaškius viską. Bet sakau, kai kuriems tai žaidėjams, tai daug priekaištų labai turiu, daug. Sakau.